Sveiki, aš esu Liuka. Šiandien pagaminsim kartu receptuką. Perkelsim grilį nuo lauko į vidų į mūsų namų. Ir dar išmoksim kažką naujo su vakumatoriu. Šiandien pagaminsim antrekotą su daržoviai ant grilių. Bet agurką jo vakumuosim ir padarysim kaip garnyrą, pamatysite, bus visai kitokio. Tai šiandien kalbėsim apie vakumatorių. Vakumatorių yra tokia technika, kuri egzistuoja seniai virtuvės. Bet šiandien ją pamatysim tokia naminiškai. Yra mažesnė aparata, tokio, va, mažukas, labai patogo su tokio maišelius. Jo galite naudoti du būdų – konservavimo, o kažkokio lengvo gaminimo. Aišku, dėl gaminimo reikia turėti o garinį orkaitę, ar kitaip verdantį puodą su vandens, kad jūs galėtume įdėti jūsų produkto vidui. Dabar šiandien padarysim be jokių gaminimų sudėtingo, kad jūs pradėtumėte suprasti, apie ką eina šneka. Naudosim agurką, paprasčiausia, jį nulupsim, jisai pakeis savo struktūrą. Matysi, aš jį vadinau vaiduokliu dėl to, kad atrodo, kad tu toks permatoma gaunasi. Pjaunat agurko va tokiom skiltelių, labai paprastai. Ir dėsim į vakuminę maišelį. Ji bus nuostabų garnyra. Dedam į vidų. Svarbiausia yra, kai dedat į maišelį, kad būtų lygu, kad nebūtų viena virš kitas, kad būtų tvarkos maišelio. Kitaip, nu, nesigauna taip tvarkingai, taip gražiai, kaip aš norėčiau. Dabar dedam. Ir visų ingredientų dėl kaip prieskonių dėsim kartu su agurka vidų į vakuminę maišelį. Prisiminkit, kad su tokia vakumatoriu nereikia per daug skyšio. Skyšiai neturi būti niekada daugiau, jeigu matysite, va, tokiam maišelių kiekia, ne, viena aštuntoj. Kitaip gali išlipti lauk, kai pradėsim vakumavimos procedūrą. Dedam. Ir dabar su du paprastų ingredientų. Ekstra virgin aliejų. Ir drusko. Drusko po vakumą jaučiasi viso skonį gerokai stipriau. Tai dėl to turite būti atsargų, nepersistenkit. Jeigu labai mėsta drusko, negalvokit, kad čia yra tais pats, kaip padaryti jam paprastą lėkštę. Jam paprastą lėkštę reikia gerokai daugiau visokių ingredientų. Paskutinę centelę dedam metų lapelę vidui mūsų vakuminė maišelė, kad duotų tokią ypatingą prieskonį. Ir dabar bandom vakumuoti. Ateikite arčiau, pažiūrėsim kartu, kaip darosi. Uždarom, spaudžiam. Ir mūsų vakuminė maišelė jau ištraukė visą orą. Ir kaip matot, jinai yra gražiai užlydyta. Dabar mes paliekam šiek tiek laiko į šoną, kol pasiruošim kitų ingredientų. Ir pamatysite, kaip mes griliuosim mėsytę ir daržovę.